Sveiki visi, sveikinusi su jumis iš pajūrio. Čia yra jau mūsų 7. vakaras, praleistas būtent čia, Barselonoje, kitaip tariant, Salou mieste, kuriame mes esame įsikūrę. Tai dabar norėčiau dar pakalbėti apie Ispanijos administracinį susiskirstimą. Tai Ispanija yra suskirstyta į 50 provincijų, kurios sugrupuotos į 17 autonominių regionų ir 2 autonominius miestus. Norėčiau kiek plačiau pakalbėti apie autonominio regiono Katalonijos provinciją Taragoną, nes būtent mes šioje provincijoje ir esame apsistoję. Nebloga ši provincija, sakyčiau, nes joje gyvena apie milijonus gyventojų. O pačiame Taragonos mieste yra apie 130 000 žmonių. Tiesą sakant, tai yra netgi daugiau negu Šiauliuose. O Šiauliai, šiaip kaip žinote, Lietuvoje kaip ir vadinamas yra didmiesčiu, ar ne? Taragona yra žemės ūkio kraštas. Čia auginamos vynuogės, alyvuogės, vaisiai, ryžiai, pomidorai ir kitos daržovės. Pajūrio gyvenvietėse užsiimama žvejyba. Provincijoje yra tekstilės, metalo apdirbimo, popieriaus gamybos pramonės, tačiau dominuoja naftos perdirbimo pramonė, kuri yra sutelkta apie provincijos sostinę Taragoną, netoli uostą. Tarp kitko, uostas tikrai yra didelis, mes pro jį pravažiavom ne kartą, tai tikrai tą galiu patvirtinti. Provincijoje yra 2 branduolinės elektrinės, Vandelos ir Asco. Nežinau, ar taip ištariau, bet turbūt kažkas panašaus. Turizmas išvystytas pakrantėje, daugiausia aplink Salou. Tikrai tą galiu patvirtinti. Būtent čia ir yra tas viešbutis, kuriame mes ir apsistojame, kaip ir minėjau ne kartą. Salou gyvena apie 26 000 gyventojų, čia kaip mūsų kokioje Jonavoje daugmaž, ar ne? Miesto ekonomikos pagrindas yra turizmas. Tikrai taip, tą galiu patvirtinti. Salou dėl išplėtoto turizmo yra Costa Dorados centras bei populiari poilsio vieta. Mieste yra keli akvaparkai ir pramogų parkai, tarp jų PortAventura ir akvaparkas Costa Caribe. O mes šiandien buvom, tarp kitko, kitame vandens parke, tai yra Akvopolis. Tai tiek būtų apie šios dalykus, apie Ispanijos administracinį susiskirstimą. Tai sėkmės visiems ir susimatom kitam video. Iki.